Tai šiandien, kaip ir minėjau, kalbėsime apie žiedinę ekonomiką, darbą su jaunimu. A, Pateikti mes pasidalinsim, tai jeigu kas, tai mes turime jūsų elektroninius paštus ir mes jums persiusime. Tai iš tikrųjų kalbėsime šiandien su tikslu šiek tiek pakalbėti ir apie mūsų projektą, kuris buvo priežastis, kodėl mes būtent šitą seminarą internetinį rengiame. Mes jį sutrumpintai vadiname CE+, arba kitaip, tai būtų lietuviškai žaidybinimas, skaitmeninimas ir praktiniai įrankiai, kad galėtumėm būtent žiedinės ekonomikos įgūdžius ugdyti. Pats projektas yra skirtas jaunimui. Na, be abejo, tai bendrai yra finansuojama ES pagal Erasmus Plus programą. Na ir nieko nelaukiant, pradėsim. Pirmiausia, aš prisistatysiu. Esu Rasa Žilionė, atstovauju inovacijų biurą. Manau, kad daug kas jau inovacijų biurą žinote, nes ne pirmas renginys jau. Ir kalbant apie tai kodėl aš būtent kalbu apie žiedinę ekonomiką, tai pirmiausia, norėčiau prisistatyti kaip Europos klimato pakto ambasadorė Lietuvoje. Ir būtent dar dėl to, kad būtent Europa išreiškia tokią kaip viltį, ne tik viltį, bet deda ir veiksmus, ar ne, kad tie veiksmai padėtų tapti neutraliu žemynu iki 2050 metų. Tai aš manau, kad kiekviena organizacija, kiekvienas mūsų turėtumėm taip pat prisidėti prie šito bendro tikslo ir šiek tiek bandysiu paliesti, kaip įtraukti ir jaunimą į šitos procesus. Kadangi mes dirbame su jaunimu, tai iš tikrųjų mes turėtumėm įtraukti ir patį jaunimą. Kuo daugiau žmonių įsitrauks, tuo greičiau mes tuos tikslus galėsime ir pasiekti. Tai turbūt ne kartą matėte žiedinės ekonomikos modelį, tai būtent kuris yra suskirstytas į 8 tokias dalis. Tai kalbant apie žiedinę ekonomiką, tai reikėtų atkreipti dėmesį, kaip ir minėjau, į 8 etapus. Tai pirmiausia yra žaliavos, tvarus dizainas, gamyba, paskirstymas, vartojimas, kuris įtraukia pakartotinį naudojimą ir taisymą, atliekų surinkimą, atliekų tvarkymą ir jau tada likusios atliekos. Tai būtent remiantis šituo modeliu, aš būtent ir pristatinėsiu šitą prezentaciją ir apie tai mes kalbėsime. Tuo pačiu kalbėsime ir kaip jaunuoliai galėtų būti įtraukiami į šitos procesus. Tai pradedant kalbėti, dar noriu pabrėžti, kad kiekvienam iš šitų etapų visą laiką mes turėtumėm turėti mintyje, kad turėtumėm mažinti visų pirma vartojimą, pakartotinai panaudoti daiktus, jeigu įmanoma, ir be abejo perdirbti, jeigu jau nebegalime naudoti. Ir kalbant apie žaliavas, tai pirmas etapas, kalbant apie žiedinės ekonomikos principus, pirmiausia, mes turėtumėm žiūrėti, kad žaliavos būtų atsinaujinančios, ar ne, tai yra iš natūralių išteklių, gali būti perdirbamos, pavyzdžiui, neribotą laiką, tai dažniausiai tai būna stiklo tara, jinai gali būti ilgesnį laiką perdirbama, ir tvarios, kurios galbūt ilgesnį laiką tarnauja ir ne taip greitai nusidėvi, kad nereikėtų kitą dieną ar ne tų daiktų išmesti ar po mėnesio. Ir kalbant apie jaunimo tiesiog įtraukimą, tai galbūt mes irgi galėtumėm su jaunimu per diskusijas, per veiklas pasvarstyti iš tikrųjų, kokios žaliavos yra naudojamos pagaminti vieną ar kitą produktą, ar tai yra tvarios tos žaliavos naudojamas ar ne, tai būtent mes galėtumėm aptarti. Ir be abejo visada būtų gerai, kad mes tuo pačiu pakalbėtumėm būtent kokie gamintojai tas tvarias žaliavas naudoja. Tai aš įdėjau čia keletą pavyzdžių, ar ne, tai vienas iš jų būtent uoga, tai mes žinome kaip kosmetikos gamintoja iš natūralių produktų,
Taip pat yra Auga Group, kurie būtent iš ekologinių procesų, iš tų natūralių, jų netgi užaugintų produktų, vėlgi daro įvairius produktus. Na ir be abejo, turbūt irgi girdėjote apie Textile, kad būtent iš jau padėvėtų rūbų, ar ne, jas parduoda ir taip pat gamina naujus produktus, juos persiuvant. Ir dar įdėjau logotipą žalios žinutės, kur būtent irgi yra atrinkti tie tvarios produkcijos gamintojai, kur jūs irgi galite pasiremti ir pasiieškoti atitinkamai vienokių ar kitokių pavyzdžių, kuomet kalbate su jaunuoliais apie tą žiedinę ekonomiką. Na, kitas antras tai būtų tvarus dizainas, tai būtent turėtų irgi gamintojai ieškoti tvaraus dizaino variantų. Na ir čia įdėjau keletą vėlgi pavyzdžių, ar ne, kaip pavyzdžiui pastatai, kurie yra suprojektuoti taip, kad sunaudotų mažiau energijos, na taip vadinamieji ar ne pasyvieji namai arba produktai, kurie yra ilgaamžiai, lengvai taisomi, pavyzdžiui moduliniai įvairūs produktai, na čia pavyzdys pateiktas ar ne moduliniai baldai, arba atitinkamai gali būti paslaugos, kurios skatina bendradarbiavimą ir dalymasi, na pavyzdžiui automobilių dalymosi programos kaip CityBee ar kokios nors kitos. Na ir vienas iš čia būtent pavyzdžių, kalbant apie dizainą, kuomet mes irgi galime vaško indelyje turėti atitinkamai medaus. Na ir tokiu būdu tas vaškas gali būti taip pat surenkamas ir vėl padaromas naujas produktas iš to paties vaško. Tai čia irgi vienas iš lietuvių pavyzdžių, visose skaidrėse aš būtent stengiausi įdėti lietuviškus pavyzdžius, kad neieškoti galbūt kažkur labai toli, bet pirmiausia paieškoti tai, ką mes turime čia šalia. Be abejo, kalbant su jaunuoliais ir jūs patys galbūt diskutuojami tarpusavėje, jūs galite rasti daugybę pavyzdžių, nes daugelis gamintojų ieško kuo draugiškesnių gamtai sprendimų. Na ir kalbant apie gamybą, tai vėlgi pačios organizacijos ir įmonės ar ne turėtų vėlgi rinktis visų pirma žaliavas, kurios tausojančios gamtą, ar ne, taip pat jas tausoti. Na, vėlgi, jeigu įmant tas pačias iškarpas ar panašiai, tai kad būtų kuo mažiau ar ne išeikvojama tų žaliavų ir kuo daugiau jau panaudojama. Ir aišku, tausoti ir energiją, todėl reikėtų ieškoti efektyvesnių būdų. Be abejo, patys procesai taip pat turėtų būti draugiški aplinkai, neišleisti atitinkamai kažkokių gamybos atliekų į gamtą. Ir, aišku, kurti tokius produktus, kurie būtų tvarūs, tai yra, kad, kuo amžiškesni jie būtų. Na ir kalbant apie tai, galbūt jaunuoliai čia mažiausiai galbūt galėtų padaryti, nebent jau steigtų savo verslus, bet jeigu imant, jaunuolius nuo 13 metų ir vyresnius, ar ne, tai ką aš galbūt rekomenduočiau čia padaryti, tai galbūt aplankyti tam tikras gamybos organizacijas, tam, kad jie pamatytų iš tikrųjų, kaip tie procesai vyksta ir daugiau jaustųsi įsitraukę į patį tą procesą, tam, kad jie galėtų pamatyti. Aišku, renkantis organizaciją, kurią norėtumėte aplankyti, čia vėlgi priklauso nuo galimybių. Žinoma, būtų geriausia, jeigu pasirinktumėt draugiškai aplinką organizaciją, bet kokiu atveju tai galite padaryti ir bet kurioj gamybinėje organizacijoje, tai irgi leistų jaunuoliams įsivaizduoti, kaip tie gamybos procesai vyksta. Kuomet mes vieną kartą geriau pamatome, negu 100 kartų neišgirstame, mes galime tuomet daugiau diskutuoti, būtent kas vyksta gamybos procese. Jeigu kalbame toliau, kitas etapas atitinkamai tai yra logistika arba paskirstymas,
Tai pirmiausia, be abejo, mes ir patys Lietuvoje turėjome ne vieną akciją, ar ne, rinkis prekę lietuvišką, turėtumėm palaikyti ir smulkiuosius gamintojus ir panašiai. Tai vėlgi yra rekomenduojama, jeigu įmanoma, rinktis vietinės gamybos prekes. Taip pat, jeigu tai nėra įmanoma ar ne, tai galbūt mes galėtumėm paieškoti efektyvių logistikos sistemų, tai čia aišku jau įmonės ieško ar ne. Ir dar kitas dalykas yra svarbus, jeigu yra pagaminama per daug, tai irgi turėtų būti atsižvelgiama ir galbūt mažinama pagaminimo kiekiai tam, kad būtų suvartojama arba sunešiojama arba sunaudojama. Tai ir taip pat, jeigu įmanoma, tai būtų galima surinkti atgal, kurie yra nesuvartoti arba jau nudėvėti produktai ir juos perdirbti. Ir pati organizacija, jeigu mes kalbame apie atsakingą organizaciją, tai būtų atsakingo vartojimo skatinimas, kad aišku, pirmiausia, tai nebūtų žalos pačiam vartotojui. Ir kitas dalykas, kad nebūtų nesaikingo vartojimo. Tai labai svarbu skatinti pirkti tik tada, kai iš tikrųjų to daikto vienokio ar kitokio reikia. Kalbant apie jaunimą, tai taip pat reikėtų tiesiog pakalbėti, iš kur pačios prekės atkeliauja. Net jeigu kalbėtumėm apie pačius marškinėlius, kurie, tarkim, yra iš lino, ar ne, bet, tarkim, atkeliauja, jis ne lietuviška prekė, o atkeliauja atitinkamai iš kur nors kokios kitos šalies, tai aišku, jos jau, tvarumas arba aplinkai draugiškas laipsnis ar ne, tas jau sumažėja ir atitinkamai jau mes galime sakyti, kad tai jau nėra aplinkai draugiškas produktas. Tai vėlgi turėtumėm pagalvoti, iš kur atkeliauja prekės, iš kur atkeliauja galbūt detalės, net jeigu pagamintos Lietuvoje, tai paskatinkime jaunuolius domėtis iš tikrųjų, iš kur mes gauname įvairius produktus. Na ir čia, ko gero, mes kaip vartotojai daugiausiai turime reikšmės, tai būtent vartojime, ar ne? Ir būtent mes irgi siekiame, kad tas vartojimas būtų tvarus, ar ne? Ir vienas iš tvaraus vartojimo, tai pirmiausia, galbūt ir vėl turėtumėm grįžti prie to paties, tai yra būtent pirmiausia, mes turėtume mažinti vartojimą. Visą laiką mes turėtumėm atsiminti, bet ką mes nuperkame, kada nors tai bus, atliekos, ar ne? Tai pirmiausia, mes turėtumėm tikriausiai, paklausti savęs prieš perkant, prieš vartojant, ar mums tikrai šito daikto reikia. Galbūt mes, jeigu turime tą daiktą, galbūt mes galime kažkaip pakartotinai panaudoti, galbūt kitą kartą pakeičiant pačią ir paskirtį, ar ne, ir iš tikrųjų galbūt vietoj perkant naujo produkto mes galime įsigyti padėvėtą produktą. Ir kalbant apie jaunimą, norėčiau pabrėžti dvi galbūt tokias sritis, tai yra pirmiausia mada, nes būtent tekstilės pramonės yra antra pagal sritį labiausiai teršiantis sritis, tai apie tvarią madą. Ir pačių idėjų taip pat irgi rekomenduočiau pasiieškoti, yra kitos klimato pakto ambasadorės Augustinos ir blogas, tai yra dressed herring, tai aprengta silkė, jeigu taip išverstume, ar ne, ir jau minėta textile, kur būtent irgi skatinama tą tvarę madą. Ir, aišku, yra daugiau tų pavyzdžių, aš tiesiog įdėjau čia tik tais du, bet aš manau, kalbant apie tvarę madą, jūs rasite daugybę pavyzdžių Lietuvoje. Net galbūt arčiau jūsų mieste ar jūsų miestelėje. Ir kita dalis, kuri galbūt jau yra truputėlį sudėtingesnė, tai yra elektronika. Mes žinome, kad jaunuoliai tikrai naudoja nemažai elektronikos prietaisų
Ir su perdirbimu ne visą laiką yra tai lengvi procesai, kadangi juos išardyti yra pakankamai sudėtinga tam, kad galėtų vienos ar kitos dalis būtų perdirbamos. Tai vėlgi galbūt paskatinti jaunuolius, galbūt remontuoti tos elektronikos prietaisus, galbūt tikrai nereikia kiekvienais metais keisti telefoną į naujausią modelį ar panašiai, tai tiesiog irgi, pabandyti su jais pasikalbėti. Ir dar norėčiau atkreipti dėmesį, būtent mūsų irgi vykdytas projektas, tai buvo daiktų bibliotekos, galbūt teko ir girdėti. Tai jūsų galbūt bendruomenėje galėtumėt pasigalvoti, kokios veiklos pas jūs yra aktualiausios. Kaip ir matote čia logotipė, tai atitinkamai yra ir įrankiai, ir muzikos gali būti kažkokie daiktai, gali būti atitinkamai maisto gaminimo kažkokie tai įrankiai. Na ir pasak būtent projekto partnerių, pavyzdžiui, jeigu imtumėm grąžtą, ar ne, tai yra net ir paskaičiuota, kad per metus mes galbūt naudojam tik tais vieną dieną, ar ne, tą būtent grąžtą, nes mes panaudojam tik keletą minučių, jį pasidedame. Ir mes turime iš tikrųjų labai daug daiktų, kuriuos mes naudojame labai retai. Tai galima pagalvoti, jeigu galvojam apie jaunimą, tai gali būti galbūt ir sporto įranga, galbūt kažkokie stalo žaidimai ir panašiai. Tai galbūt jūs jau ir turite kažkokią tai kolekciją ir galbūt nereikėtų galvoti, kad čia reikėtų labai didelės vietos tam, vėlgi priklausomai nuo daiktų. Tai yra daiktų bibliotekai, bet galbūt užtektų pas jūs vienos lentynos ar atitinkamai kažkokios tai spintos, kur galėtumėt galbūt vienos kažkokios tai rūšies daiktus susidėti ir kur jaunuolis galėtų, pavyzdžiui, kuriam laikui pasiskolinti, ar ne, tos daiktus. Tai daugiau atitinkamai apie tą metodologiją, apie daiktų biblioteką, čia įdėjau ir nuorodą, jūs galite tiesiog ir detaliau pasižiūrėti. Taip pat, kalbant apie daiktų biblioteką, yra rekomenduojama irgi, pavyzdžiui, organizuoti įvairios dirbtuves, pavyzdžiui, susiremontuoti senus daiktus, ar tam, pavyzdžiui, organizuoti siuvimo kažkokias tai dirbtuvėlės, arba kažkokias papuošalų vėrimo ar darimo iš senų kažkokių tai daiktų. Galbūt teko girdėti, kai kurie papuošalus daro net ir iš būtent atliekų. Tai irgi tų idėjų galima tikrai, aš manau, internete pasiieškoti, jų yra pakankamai irgi nemažai. Na ir šeštas etapas, būtent žiedinės ekonomikos, yra atliekų surinkimas. Tai pirmiausia yra tokios žinomos kaip atvežimo programos, kuomet mes galime atliekas atvežti į tam tikrą vietą arba sudėti. Paėmimo programos, kuomet atvažiuoja ir surenka atitinkamą, pavyzdžiui, buitinę techniką iš mūsų namų gali paimti, jeigu mes paskambinsim vienu ar kitu telefonu, ar ne. Yra dalyvavimo programos, tai pas mus, ko gero, yra pati sėkmingiausia dalyvavimo programa, tai yra depozito, ar ne, taros depozitas, tai kuomet mes galime grąžinti ir gauti atitinkamai, atgauti tuos pinigus sumokėtus už tarą. Ir atitinkamai gamintojo atsakomybė, kuomet jūs esate turbūt irgi matę, kad, pavyzdžiui, tekstilės rūbus ar ne surenka kai kurios parduotuvės, kurius galite atnešti. Anksčiau net ir galėdavot gauti tam tikrą nuolaidą tam, kad atnešdavot vieną ar kitą prekę kaip nebenaudojamą. Na ir čia norėčiau, aišku, paskatinti jūs irgi, pasižiūrėti, ar jūsų organizacijoje yra galimybė surūšiuoti atliekas tam, kad, būtų vėliau jas patogiau surinkti ir, jeigu įmanoma, perdirbti. Be abejo, dabar mes jau rūšiuojame ir maisto atliekas, ir visas kitas. Dažnai irgi kyla klausimų, kaip rūšiuoti, kaip teisingai rūšiuoti. Čia įdėjau būtent žaliojo taško logotipą, todėl kad jie būtent edukuoja labai nemažai, kaip tas atliekas rūšiuoti. Ir man patiko viena iš edukacijų, būtent jų, kad jie būtent ir sakė, kad mes labai lengvai galim atskirti, kur yra popierius ir kur yra stiklas. Atitinkamai, jeigu tai yra pakuotė,
visa kita turėtų keliauti realiai į plastiko konteinerį. Žinoma, vėlgi reikėtų pasitikslinti, jeigu tai yra labai labai kombinuota pakuotė, galbūt jos ir ten nederėtų mesti. Tai truputėlį tiesiog būtų galima ar ne pasitikslinti, kaip na, atitinkamai mes vienaip ar kitaip galėtumėm teisingai išrūšiuoti tas šiukšles. Ir kaip minėjau, labai ta rūšiavimo galimybė būtų kiekvienoje organizacijoje. Tai vėlgi norėčiau, kad jūs irgi paskatintumėt ir įtrauktumėt jaunuolius. Man tikrai džiugu matyti, kad kai kurie, ypač jaunimo centrai, na, renka ar ne tas depozitinę tą tarą, ar ne, ir įtraukia net į konkursą, klausia, kiek mes čia pinigų ar nesurinksime už tą tarą, kuomet priduosime. Ir atitinkamai kai kurios organizacijos net ir skatina, pavyzdžiui, surinkti makulatūrą ir pridavę jie gauna, na, higienos reikmenų iš perdirbto to popieriaus. Tai irgi vyksta tokie mainai. Aišku, daugiau makulatūros akcijos yra vykdomas didesnėse organizacijose, kurioje, na, pavyzdžiui, kaip ir mokyklose, kur jaunuoliai mokosi, ar ne, tai aš manau, kad tai irgi yra labai labai akcija. Na ir 7 etapas, tai yra atliekų tvarkymas. Tai pirmiausia, turėtumėm, kaip ir sakiau, pradėti nuo to, kad tai turėtų būti numatyta, kad tų atliekų būtų kiek įmanoma mažiau. Ir kad to išvengtume, tai galbūt galėtumėm naudoti pakartotinai, perdirbti ar ne. Irgi, kaip ir minėjau, kai kurios atliekos gali būti perdirbtos neribotą laiką. Ir kitos galbūt aukštesnės vertės panaudojimo galimybės, kuomet, pavyzdžiui, mes gauname iš vienų atliekų, gauname, na, pavyzdžiui, energiją. Na, ką mes čia galėtumėm padaryti, kaip ir vienas iš aplinkosaugininkas, turbūt kiek jūs irgi jau girdėję, Giedrius Bučas yra minėjęs, kad turbūt kiekvienas žmogus turėtų apsilankyti, na, įstaigose, kurios tvarko tas atliekas ir kad mes pamatytumėm galbūt ir jų kiekį ir kaip jos yra tvarkomas ir, na, galbūt atsirastų irgi tokia atsakomybė ir, na, kad mes irgi turėtumėm prisidėti ir galbūt mažinti iš tikrųjų tą vartojimą, nes jau ne kartą minėjau, kad ką mes nusiperkame galų gale, jie, na, vėliau ar anksčiau, jie atsiduria, na, sąvartyne, jeigu tai mes negalime išrūšiuoti ir perdirbti. Na ir paskutinis etapas, tai yra likusios atliekos. Tai be abejo, dažniausiai tai tos likusios atliekos, kurių jau nebegalima perdirbti, tai yra toksiškos atliekos, radioaktyvios atliekos ir vadinamos inertinės atliekos, kurios labai labai ilgai nesuyra. Ir dėl to jos ilgai išlieka, na, neperdirbtos ir tiesiog jas reikia labai labai ilgai laikyti kažkur. Na ir vėl grįžtu prie šitos skaidrės, kad visą laiką prieš perkant ar tiesiog kalbant su jaunuoliais turėtumėm skatinti mažinti vartojimą. Na, vėlgi pakalbėti apie tai, kad kaip mes galime tą patį pakartotinai naudoti arba perdirbti, jeigu tai įmanoma. Ir galbūt, jeigu mes patys kaip jaunimo organizacija, ugdymo organizacija, mes galbūt irgi galėtumėm pagalvoti prieš perkant, ar mes galėtumėm įsigyti ir tuos, na, galbūt jau naudotus produktus, tam, kad galėtumėm mes rodyti pavyzdį jaunuoliams. Na ir dar norėčiau atkreipti dėmesį, čia yra pavyzdys iš tikrųjų iš Madeiros, tai yra iš mūsų partnerių, su kuriais mes dirbame. Tai labai gražus pavyzdys, kad būtent jie kartu su jaunimu, su savanoriais, jie organizuoja tokius kaip festivalius, kuomet iš atliekų jie daro dekoracijas miestelių, būtent kur jie gyvena. Tai čia mes matome atitinkamai meno kūriniai tokie sukuriami ir tai paveikslai irgi yra būtent kuriami iš skardinių atliekų. Apačioje mes matome iš plastikinių butelių irgi sukurtos tam tikros dekoracijos ir panašiai, tai tikrai tų idėjų irgi galima rasti ir galbūt netgi irgi kurti meno kažkokias instaliacijas, ar ne?
Na ir visą laiką mes turėtumėm tausoti savo planetą, todėl kad mes kitos planetos kol kas neturime, turime rūpintis ją ir siekti, kad būtent tų atliekų, kurios būtų neperdirbamos, būtų kuo mažiau. Na ir noriu irgi pasidalinti patirtimi iš vieno projekto, kuomet mes kalbėjome su meru, miestelio meru, kuomet jie įvedė rūšiavimo sistemą, tai tų nerūšiuojamų atliekų sumažėjo net 80%. Tai iš tikrųjų tas rūšiavimas ir tiesiog rūpinimasis atliekomis yra labai labai išties svarbus, kalbant ne tik apie žiedinę ekonomiką, bet tiesiog apie mūsų visų gerovę. Na ir apibendrinant, noriu dar kartelį pabrėžti, kaip jaunimas gali prisidėti prie tos žiedinės ekonomikos. Tai pirmiausia, kaip ir visą laiką sakiau, tai sumažinti vartojimą. Aišku, jeigu jau reikia rinktis, tai rinktis tvarius produktus ir paslaugas, būtent kurie naudoja tvarias žaliavas arba tai yra ilgai tarnaujantis produktai. Taip pat dalyvauti žiedinės ekonomikos iniciatyvos, tai įvairios savanorystės, tai galų gale susijusios ir, kaip ir minėjau, tai gali būti dirbtuvės, meno kūriniai atitinkamai iš atliekų, ar ne. Tai žinoma, galima kurti savo verslą, tai be abejo čia yra remiantis žiedinės ekonomikos principais. Ir paskutinis be abejo mokytis ir skleisti savo žinias aplinkiniams, tiek jaunuoliams, tiek vyresniems. Ir kartu be abejo mes galime daugiau, tai aš matau, kad tikrai yra susidomėjusių ir nemažai mūsų čia yra susirinkę. Na ir trumpai būtų tiek iš mano pusės, perduočiau žodį kolegijai Vaivai. Sveiki visi, nežinau ar sakyti jau laba diena ar labas rytas. Smagu tiek daug kompanijos gražios matyti, gal sunkiai matyti, labiau skaityti vardus, bet skaičius labai gražus. Tai aš pratęsiu šiek tiek apie tai, ką kalbėjo Rasa, galbūt daugiau iš teorinės pusės, kaip viskas atsirado ir kodėl ta žiedinė ekonomika yra svarbi ir kodėl jinai svarbi būtent jaunimo kontekste. Tai tu jau pasidalinsiu su jumis pristatymų. Tai pirmiausia, norėčiau susipažinti su jumis. Tai aš esu Vaiva Gudaitytė. Ir kad įsitikintumėt, kad nekalbu čia šiaip savo prisigalvojus dalykų, o kad žinotumėt, tik turiu patirties, tai tik norėjau pasakyti, kad taip pat dirbau dar su keliais žaliaisiais projektais, tai yra Forest Youth. Buvau projektų koordinatorė šiame projekte, ten kalbėjome apie jaunimo įgalinimą per veiklas miške, taip pat apie miško teikiamą emocinę naudą ir gerovę jaunimui. Taip pat dirbau su SDGs projektu, kuris kalbėjo apie DVT, darnaus vystymosi tikslus, kurie yra taip pat labai stipriai susiję būtent su žaliaisiais projektais ir tikslais. Ir projektas, apie kurį jau šiek tiek kalbėjo Rasa, kurį mes trumpai vadiname CA+, taip pat esu šio projekto koordinatorė. Taip, tai Rasa kalbėjo nemažai ir detaliai apie pačią žiedinę ekonomiką ir šį modelį jūs jau matėt. Tiesiog iš kur ta žiedinė ekonomika atsirado ir kokia būtent to pokyčio esmė, tai yra, jog mes perinam iš linijinės ekonomikos, tai yra linija į žiedinę ekonomiką, ratu. Tai linijinės ekonomikos toks, galime pavadinti, šūkis buvo imk, gamink, išmesk. Tai žiedinė ekonomika mes tai keičiam į remontuok, pakartotinai naudok ir perdirbk. Tai čia irgi tas panašus ratas, kurį prieš tai mums visiems demonstravo ir Rasa. Taip. Ir kalbam būtent apie tas žiedinės ekonomikos priežastis. Tai žiedinė ekonomika, kodėl buvo sugalvota? Dėl to, kad linijinė ekonomika alina mūsų išteklius gamtos ir neprisideda prie mūsų gyvenimo gerovės ir prie mūsų aplinkos gerovės. Tai kalbant apie pačią žaliavų pasiūlą ar paklausą, šiuolaikinė žmonija yra linkusi daug ir greitai vartoti ir norėti vis naujų ir naujų produktų. Dėl to paklausa auga, dėl to auga ir pasiūla, reiškia, mes sunaudojam dar daugiau žaliavų. Dalis tų žaliavų yra kritinės medžiagos, kurios nebeatsinaujina. Tai reiškia, kad mes labai stipriai alinam
žemę, kurioje gyvenam, ir jos išteklius. Nors galbūt galėtumėm būtent keisti į tą žiedinę ekonomiką ir stebėti, ar yra kažkokių tais medžiagų, kurias galėtume perdirbti ir vėl naudoti, kaip pavyzdžiui, popierio perdirbimas, plastiko perdirbimas ar panašus dalykai. Taip pat su plastiku yra susijęs toks terminas kaip plastic soup, tai yra plastiko sriuba. Tai yra kalbama apie plastiką būtent vandenyne ir jo nenykimą ir didelį išmetamų medžiagų, būtent plastiko kiekį. Tai irgi yra susijęs to mūsų prieš tai minėtų linijinės ekonomikos perku, naudoju, išmetu. Tai būtent žiedinė ekonomika nori tą išmetimo atvejį šiek tiek apmažinti ir daugiau galvoti, kaip mes galim panaudoti antrą kartą ar perdirbti tas medžiagas, iš kurių buvo pagamintas pats produktas. Taip, tai kaip ir kalbėjau, tai yra tos būtent linijos ekonomikos trūkumai, taip pat mažėjant žaliavoms auga jų kainos, tai ir ekonomikai tai nėra pliusas, nors daug kas dažnai bijo, kad čia žiedinė ekonomika ir tada mes kaip ir nusisukam nuo pastovaus pelno siekio, kai pelnas yra mūsų didžiausias tikslas ir daugiau žiūrim į tai, kaip galim prisidėti prie aplinkos gerovės. Tačiau kas iš tikrųjų vyksta, kad keičiantis į žiedinę ekonomiką ir pačią ekonomikai tai yra pliusas labiau negu minusas. Taip pat su linijinė ekonomika atsiranda tarpusavio priklausomybė, kai iš vienos, tarkim, šalies arba iš vienos teritorijos imame tam tikras medžiagas ar žaliavas, kam nors nutikus iš ten žaliavų nebegauname, jeigu mes neturim žiedinės ekonomikos, kur vis yra pernaudojama, keičiama, remontuojama, mes nebeturime to žaliavos tiesiog, nebėra iš ko gaminti, ir vėl kyla kainos ir yra sudėtinga tam tikrus produktus išgauti. Taip. Ir kaip ir minėjau prieš tai, kad su tuo naudojimu, tai kad ta vis mažėjanti trukmė yra tai, kas irgi gamina vis daugiau ir daugiau šiukšlių. Ir yra visai įdomių tyrimų ir filosofinių tekstų, kur kalba apie šiukšlių gyvenimą ir apie tai, kur tos šiukšlės paskui keliauja. Nes kaip ir minėjau anksčiau, rasa viskas, ką mes nusiperkam ar naudojam, galiausiai tampa šiukšlė. Taip. Tai šitus reikalus spręsti sugalvojo didelės organizacijos, arba bent jau prisidėjo prie šių problemų sprendimo įrankių kūrimo. Tai viena iš tokių organizacijų yra Europos Sąjunga. Tai buvo toks dokumentas pasirašytas, Europos žaliasis kursas, kur yra siekiama, kad iki 2050-ųjų, kalbant apie klimato kaitą, Europos žemynas būtų neutralus, nedarantis neigiamo poveikio bent jau. Ir tame žaliajame kurse buvo Europos tvaraus augimo darbotvarkė, kurioje nugalė ir naujas žiedinės ekonomikos veiksmų planas. Tai tas būtent veiksmų planas atsirado 20 metais kovo mėnesį ir jį į struktūrą tam tikrą sudėjo Europos komisija. To viso veiksmų plano siekis pagrindinis yra būtent sumažinti gamtos ištekliams daromą spaudimą ir užtikrinti tvarų ekonomikos augimą bei darbo vietų kūrimą. Tai prie darbo vietų ir kuo tai yra svarbu, kalbant jaunimo būtent kontekste, tai pakalbėsim irgi šiek tiek vėliau. Ir tikslas yra, kaip ir minėjau, pasiekti, kad ES iki 2050 metų turėtų tą klimatui neutralų poveikį ir stabdytų biologinės įvairovės nykimą. Tai viskas yra tarpusavyje susiję. Taip pat ne tik ES, bet ir jungtinės tautos prisideda prie šių problemų sprendimo. Tai mes turime 17 darnaus vystymosi tikslų, kurie yra jungtinių tautų sudėti į vieną 2015 metais. Ir būtent šiais tikslais yra siekiama užtikrinti darnų visų valstybių vystymąsi. Ir šitus tikslus pasiekti įsipareigoja visos jungtinių tautų organizacijos valstybės. Aišku, tai yra tikslai patys yra pritaikomi pagal kontekstą. Tiem 17 tikslų dar yra atskiras uždavinių sąrašas kiekvienam tikslui. Iš viso yra 169 uždaviniai, kuriuos reikėtų pasiekti iki 2030 metų. Tai dabar mūsų atveju, kalbant apie žiedinę ekonomiką, mūsų svarbiausias yra 12 tikslas. Ir kalbant apie Lietuvos kontekstą, kadangi esam Lietuvos edukacinės sistemos dalis ir svarbu, kaip kas vyksta Lietuvoje, tai Lietuva darė įsivertinimą, kaip sekasi pasiekti tuos darnaus vystymosi tikslus 2018 metais. Ir tuo metu, kalbant apie 12 tikslą, kuris ir kalba apie žiedinę ekonomiką, apie atsinaujinimą,
vat galime netgi tiksliai pasižiūrėti dar kartą, atsakingas vartojimas ir gamyba, nes netgi turime ženkliuką begalybės, tai irgi siejasi su žiedinė ekonomika. Tai 2018 metais neturėjome jokių duomenų, tai informacija buvo neprieinama netgi apie tai. Tai nieks netikrino, kaip mums sekasi su žiedinė ekonomika ir atsinaujinančiais ištekliais. Ir 2022 metais Lietuva dar kartą save įsivertino ir mes jau čia turim šiek tiek informacijos, kuri nėra labai džiuginanti. Tai rodo, kad padėtis yra stagnuojanti, pažymėti ženklai, ir taip pat, kad reikalinga įdėti didelės pastangas, norint įgyvendinti šį darnaus vystymosi tikslą, kito atveju tikslai nebus įgyvendinti. Ir tai yra tam tikras sritis, kur Lietuvai kaip šaliai reikėtų pasistengti. Ir aš manau, kad svarbiausios pastangos yra dedamos būtent edukaciniai terpiai, kai mes ruošiame jaunąją kartą, kalbame apie reikalingus įgūdžius, suteikiame jiems informacijos, pavyzdžių, skatame prisidėti ir keisti savo mąstymą nuo mažų dienų, kad išėję į rinką, ieškodami darbo, jie galėtų suprasti, kas yra svarbu ir kuo reikėtų rūpintis. Taip, tai kalbėjau būtent apie tą atsakingą vartojimą ir gamybą. Tai būtent užtikrinti tuos vartojimo ir gamybos modelius, tai vienas iš jų ir yra būtent žiedinė ekonomika. Ir kaip ir minėjo Rasa, mes turime projektą, kuris ir kalba apie žiedinę ekonomiką. Tai kodėl šitas projektas irgi atsirado mūsų įstaigoje, tai dėl tų pačių darnaus vystymosi tikslų ir didelio poreikio būtent iš visuomenės pusės. Tai ką mes šito projektu darysim, tai mes irgi kursim pabėgimo kambarių žaidimus, taip pat turėsime metodologiją skirtą jaunimo darbuotojams, verslo atstovams ir jaunimui. Ir stengsimės ekologiškus ir žiedinius įgūdžius ugdyti, kuriant tuos žaidimus. Taip pat tam tikri mokymai, kaip ir dabar, kurie vyksta, tai yra skleidžiama informacija ir stengiamasi suaktyvinti tiek jaunimo darbuotojus, tiek patį jaunimo ir verslo atstovus, prisidėti prie pokyčio, kurio šiuo metu Lietuvai reikia. Taip, ir kalbant apie patį jaunimo įgalinimą, kaip tai visas susijęs su šitą žiedinę ekonomiką ir kaip būtų galima įgalinti jaunimą, kai kurias idėjas jau minėjo Rasa, aš gal dar truputėlį irgi iš asmeninių pavyzdžių pridėsiu. Tai bendrai kalbant apie jaunimo įgalinimą, tai yra ir jaunimo iniciatyvumo skatinimas. Ir skatinant jaunimo iniciatyvumą mes taip pat ugdome tam tikras kitas svarbias vertybės ir skatinam jaunimą identifikuoti bendruomenės poreikius ir juos atliepti savo veiksmais. Tai pačioje pradžioje, ką galima daryti, tai yra kurti atitinkamą terpę jaunimo įgalinimui, tai organizuojant, tarkim, ekologinių iššūkių konkursus jūsų, tarkim, jaunimo įmonėje. Arba tvarumo hakatonus. Mes vieną tokį darėme patys, kai turėjome didžiai projektą, turėjome 3 dienų mokymus jaunimui ir tai buvo toks kaip 3 dienų hakatonas, kur per 2-3 dienas jaunimo grupės turėjo sukurti projektus, kurie spręstų tam tikrą darnaus vystymosi tikslų problemą. Ir labai nemažai pasirinko būtent žaliasias problemas. Tai buvo tikrai labai įdomių idėjų, nuo žemėlapių, kuriuose būtų pažymėta stambiagabaritės atliekas, kur išmesti, iki skatinimo kitų žaliųjų veiksmų. Tai buvo labai įdomu stebėti tai. Ir jaunimas tikrai dabar žino daug ir kartais žino gal netgi daugiau negu jų edukatoriai. Tai irgi reikėtų nebijoti klausti pačio jaunimo, ką jie žino, kas jiems svarbu. Aš manau, kad labai daug įdomių dalykų sužinotumėt. Dažnai net ir įsigijant projektus, ne projektus, o produktus, pats jaunimas dabar renkasi ir stebi, kiek pačios įmonės yra žalios, kiek jos įtraukia į savo veiklas būtent tuos žaliuosius modelius gamybos. Taip pat galėtų būti mentorystės programos, tai yra vairios edukacijos. Šiuo atveju mes irgi turėsime tikriausiai balandžio pabaigoje mokymus jaunimui, tai irgi galėtų būti kaip tam tikra mentorystės programa arba tam tikra diskusija. Taip pat yra žalieji vaidmenų žaidimai ir simulacijos, tai čia galbūt iš teatro forumo tam tikri metodai irgi galėtų gelbėti, arba istorijų pasakojimo metodai, kai leidžiama įsijausti į tam tikras simulacijas ar situacijas,
tarkim, atveju, kada mes darytume tam tikrus veiksmus, kad išsaugotume gamtą ir mažintume klimato kaitos įtaką klimato kaitai ir kaip būtų, jeigu, tarkime, simtumėmės aktyvių veiksmų ir kokia tada galėtų būti situacija. Taip pat meno integracija, apie ką irgi kalbėjo Rasa, tai yra puikus būdas įgalinti jaunimą ir kalbėti apie šias problemas, taip pat labai aiškiai ir aktyviai parodyti, apie ką yra žiedinė ekonomika, be didelių teorinių išvedžiojimų. Ir taip pat tam tikros išvykos. Tai išvykos į gamtą, į įmonės, kurios susijima žiedinės ekonomikos praktika, arba, kaip minėjo Rasa, nebūtinai žiedinės ekonomikos tam, kad galėtų pažiūrėti, kaip nereikia daryti. Irgi galėtų būti labai įdomi medžiaga vėlesniai diskusijai klasėje. Taip, ir kaip ir minėjau, čia yra labai svarbus pokytis. Daugiau nieko šią skaidrę nesinorėjo dėti, tiesiog žodį pokytis, nes kai mes kalbam apie jaunimo įgalinimą, ką minėjau anksčiau, mes kalbam apie tai, kad su laiku keisis darbo vietos, mes dabar dar kai kurių darbo vietų net nežinom, kokios egzistuoja. Ir gebėjimas išmanyti žiedinę ekonomiką, modelius šiuos ir žiedinės ekonomikos tam tikrus įgūdžius atvers daug daugiau kelių į darbo rinką. Dėl to yra labai svarbu apie tai jau dabar kalbėti su jaunimu.